inside my bones. It goes electric, wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it, so don't stop. Just imagine.
Išvysite savo veidus ekranuose. Tačiau tikrai nenusiminkite, nes jūs visi esate unikalūs bei vieninteliai tokie keleiviai, kokių daugiau nebus. Tad nieko nelaukdami skelbėme pirmąją nominaciją, kurią laimėjo visiškai be konkurencijos žmogus. Visiškai unikalus, pats tobuliausias mūsų vienintelis ir nepakartojamas. Tai 46 skrydžio vadovas. Visų žvilgsiai į ekraną. Kuris nuskraidins vienos į Mažeikius, kitus į Afriką,
kitus dar toliau. Tik tai tiek norėčiau paprašyti, kad gerbėmieji, tą 100 dienelių, kai kurie mažiau praleistumėt ant šito soliuko apačioj, o didžiąją dalį laiko skirtumėt bibliotekai, kabinetams. Na ir norėčiau palinkėti, kad ir kas bebūtumėt, universiteto absolventai, viršininkai, direktoriai ar paprasti žmonės, svarbiausia, kad gyvenime išliktumėt žmonėmis. Na ir prisiminkit buvusius mokytojus, kad ir mane šito lėktuvo vadą pakviesti vestuves nepamirškit. Na ir aš manau, kad sėkmingai jūsų komandai vadovavo gerbiamas Vytenis, todėl norėčiau pasinaudodama šitą progą pakviesti Vytenį į sceną. Ir, na ir palinkėti Vyteniui sėkmingo skrydžio ir tapti tikrų kapitonų. Ir pradžiai mėgamajam prie televizoriaus pasistatyti būsimą lėktuvą. O visiems kitiem gero vakaro ir iki susitikimo pirmadienį. Aš dar nuo scenos nenulipsiu, dar pasinaudosiu šlovės minutėmis. Šiandien man suteikta garbė pasakyti kalbą mums apie mus pačius. Bet pirmiausia, norėčiau padėkoti trečiokams už šį smagų renginį. Tai plojimai trečiokams. Gerbiami kolegos, ketvirtokai, štai ir priėmė momentą, kai liko vos 100 dienų, kol pasieksime ilgo kelio, trukusio 12 metų pabaigą. Įdomus tai buvo kelias, pilnas nuotykių, pažinčių, linksmybių, liūdesių bei išbandymų. Kiti sakytų, sunkus tai buvo kelias. Kai kurie turbūt ir džiaugiasi, pagaliau, jau visai greitai viskas baigsis. Jau artėja laisvas laikas. Tai jie turi nuliūdį, geriau nebus. Šeštadienis yra lyg priminimas, kiek daug jau nuveikta ir kiek nedaug liko. Iš mokyklos laikų liks daug prisiminimų. Ir mes dar turime 100 dienų tiems prisiminimams sukurti. Dar tiek dienų susidursime su išskirtiniu mokyklos gyvenimu. Tai reiškia, kad 100 dienų džiaugsimės skaniu grafijos maistu. 100 dienų valgykloje, kai prašysime žemaičių plynų su grietinė, susidursime su bejausmiu vėdėjos veidu, kol jį vis tiek užpilnį padažo. Dar 100 dienų rytais teks kovoti dėl vietos automobiliui, net jei kovoti reikės su mokytojais. Dar 100 dienų susidursime su klasės draugu, kuris pradeda pokalbį labas, jie gal iš kontrolinio, štai 10. Ar padėvynis, jei atini nepasiruošęs, ar ne, Gedai? Dar 100 dienų sakysime vienas kitam. Išprotėti mokytojai, savaitgaliui uždavė pasiruošti rašymui, galbūt ir kontroliui. Tai ką savaitgaliui? Dar turime galimybę pateikti šokios nors pamokos arba atvirkščiai apsilankyti matematikos ar lietuvių kalbos pamokoje, jeigu dar nebuvote. Sakyčiau, pats laikas. Sakoma, geriausiai įsimena emocijos, o ypač jeigu jos yra nemalonios. Stipriausia emocija, kurią visi tikrai atsiminsime, tai kai per matematikos kontrolinį draugas klausė, kaip spręsti 7 uždavinį, o tu dar kankinėsi su 3, nors liko 15 minučių pamokos. Tada ir tau pačiam, ir mokytojai perlieka klausti, kam tu save žlugdai. Kotryna, aš tave viskas bus gerai. 100 dienų. Toks magiškas skaičius liko pasidžiaugti tikrai nerūpestingų gyvenimų.
Padėkokime per tą laiką savo mokytojams, o šiandien linkiu smagiai praleisti laiką. Ačiū ir gero vakaro. Nominantai. Šarūnas Raudonis. Giedrė Koleskaitė. Daumantas Baltūnas. Neilina Veitaitė. Na ir nominaciją kviečiame įteikti Loretą Končiuvienę. Kadangi aš jau esu prie tų gerbėjų vairuotojų, tai man ta nominacija irgi yra labai tokia miela. Ir šiandien įteikti tokių momentų, kai yra švenčiama jūsų diena, tai yra 100 dienų ir tas magiškas skaičius 100 vairuotojai, tai yra tiesiog vienas malonumas pralėti 100 naftininkų gatvė, pralėti 100 Žemaitijos gatvė ir atlėkti į Gabijos kiemą ir irgi paspaudu 100, pastebėjau čia visų vairuotojų malonumą. Turiu dar kai ką, nežinau, kam įteiksiu. Kam įteiksiu, tai dar papildomai. Ir spėkit, kas nugalėjo? O kad nespėjo, nugalėjo mano kaimynas, su kuria lekėmės pavasario gatvė. Jisai 100, aš 30 iš paskos. Tai yra Šarūnas Raudonis. Kadangi Šarūnas, kaip pastebėjome, tik gerai vairuoja mašiną, bet jisai ir gerai mokasi. Ir aš įsivaizduoju, prie jo labai trinasi tie pakeleiviai ir erzina tom žinutėmis visada, kada tu važiuosi, ar tu laisvas, ar yra pas tave vietų. Tai kad Šarūnui netrukdyti, aš biškai pamačiau ir padariau tokių ženklų. Kai būsi jau pilnas surinkęs, užbėk ant mašinos lango, kad tavęs per pamokas niekas netrukdytų, kad jau esi užimtas. Važiavęs į pirmą pamoką, dar kol kas užkeš, kad esi laisvas, tie, kas suspės, kad greičiau užsirėtų. Tik nemėgamajam statyti, gal šį lėktuvą, kur nors kitur, mėgamajam, ką nors kitą pasitikti. Tai, ačiū už nominaciją. Ir čia kalbėjo apie laisvas vietas, tai viena laisva vieta į hesburgerį po šeštadienio, tai kas norit, sakykit. Ačiū. Trečioji nominacija. Vertas Oskaro. Žiūrim į ekranus. Nominantai. Domantas Kultinas. Tomas Bliučius. Egidijus Žukauskis. Bei Dominika Kavaliauskaitė. Tai va, ta žmogus, kuriam bus skirta ši kalba, mane supras. Manau, kad galbūt supras ir kaip čia aktoriai geriausių jo filmų. Taigi, mėly abiturientai, sveikinu visus su šimtadieniu. Ir kaip ir kiekvienais metais ant šios temos įteikiami garbingiausi apdovanojimai. Šią intenciją ir aš esu ant šios scenos. Ir noriu pasakyti, kad tas žmogus, kuriam įteiksiu šį apdovanojimą,
yra kitoks. Ir aš kaip močiutė iš Danijos, kuriai patinka juoda orchidėja, norėčiau pasakyti, visgi šventė bus. Ir aš su tavim, Tomai Bliūdžiau. Mes visi Tomai su tavim. Tu tikrai vertas, ta nominacija iš neteisingai vadinasi, jis turi būti Oskaras tikras. Mes kažkada šiemet dar nešnekėjau tokio kalbą turėjau. Aš Tomai tikiu 100%, 100, kad tas Oskaras bus tavo iš tikrųjų. O dabar sveikinu. Ačiū už nominaciją. Netikėtai. Norėjau, kad gautų Domantas. Tikėjaus. Bet iš tikrųjų nustebinat ir ačiū dar kartą ir dėl vienos vietos į Hesburgerį, tai čia tikrai laukiam norinčių. Ačiū. Jaunosios ir senosios kartos muzikinį Viliaus Mažeikos ir Jono Vozbutos duetą. Ramintą
Rimantą Rekašiūtę ir Anatolijų Konharovą. Labai džiaugiuosi, kad šita pora yra pora ne tik šokio aikštelėje, bet ir gyvenime. Turbūt visi žinot, kas tai turėtų būti. Tai yra Tomas ir Paula. Metų Latino Amerikos čempionato čempionai. Tai aš manau, jam bus nesudėtinga mums pademonstruoti, kaip jie išmoko šokti mūsų gimnazijoje. Tai prašom, muzika pačia. Eto pasa, pasa, eto si, si, queriendo mis brazos un poder tener. Y vos con esa hija no merecí. Te quedas pintando, tu amor está de pie. Ya casi lloro, solo voy a pasar. Y si no quiero ser, no quiero ser, no quiero ser. Es bueno saber que te quieres seguir. Sveikinu.
Ačiū. Galvojau, kad aš vienas toks nebūsiu. Thank you.
akcija. Du bilietai už vieno kainą. Dėmesio į ekraną. Nominantai. Kavaliauskai. Petrauskai. Makarevičiai. Gytė ir Žiedė. Nominacijai teikti kviečiame Antaną Šiaulį. Labą vakarą. Kai man trečiokai pasakė, kad reikės įteikti nominaciją, kuri truputėlį man buvo pasakyta kitokia, apie dvynius kalbėjom, tai man jokios abejonės nekilo, kam turi būti skirta šita nominacija. Jūs čia galite bandyti įrodinėti, maldauti ir panašiai. Man viskas, pavyzdžiui, aišku. O ar aišku jums, pasitikrinkim, kaip iš tikrųjų. Taigi, jūsų kursas teisingas, pasirinkimas teisingas. Kviečiu Joną ir Vytą Petrauskus. Galvojau apie šitą nominaciją, apie dvynius, tai kažkaip tai tokia pirma mintis, galbūt čia tie dvyniai kartu ir zodiako dvyniai, bet jie visai šalia. Ir atrodo, kad čia jokio ryšio tiesioginio nėra. Bet kai iš ryto pamačiau, kokia yra šiandien jūsų šventės tema, skrydis, o zodiako stichija tai oras, koksgi skrydis be oro. Ir tuo labiau, kad Jonas ir Vytas klasė šaržė pavaizduoti ne bet kaip, o sklaidantis debesis. Pažiūrėkite, ar iš tikrųjų nesaugus skrydis su tokiais vyrais. Jonai ir Vytai, jūs tikri dvyniai, tai ten su tai zodiako dvyniais jūs truputėlį pašnemždėkit, kad ne tik klasėje, bet visiems dvyliktokams skrydis būtų saugus. Jau šis skrydis eina į pabaigą, turiu minė mokyklos skrydį. Pagal aviacijos terminą jau esame glisadoje, tai yra paskutinė atkarpa prieš nusileidimą. Kad nusileidimas būtų saugus, o paskui jau didysis skrydis visiems būtų laimingas. Kaip sakė mokyklos direktorius, vieniems į Afriką, kitiems į Mažeikius, tretiems į Vilnių ar Londoną. Nu, jūsų priklausys, kaip susitarsite. Taigi, teikiu nominaciją ir didelį pareigojimą. Nelabai supratau, kad mes vienu lėtų pasidalinsim, bet dėkui. Noriu padėkoti, kad kažką po 18 skaičius metų gavau. Aštuntoji nominacija. Maršrutas. Gabijos takas 1, Ventos gatvė 27. Dėmesio ekranus. Domantas Baltutis. Nerijus Kumšlytis.
Vitkevičius. Justas Liauksminas. Noriu visiems padėkoti ir einu prie pirso. Devintoji nominacija. Pirmos klasės keleivis. Dėmesio į ekranus. Kotryna Dagenytė. Justas Liauksminas. Gediminas Žukauskas. Akvilė Giršanaitė. Vilius Martinkus. Nominacijai teikti kviečiame Gražiną Budreikienę. Pirmiausia, noriu pasveikinti visus su pirmąja abiturientų švente ir palinkėti, kad tas 100 dienų leistų visiems švęsti ir likusią šventę. Na, nominacija aš taip visai kitai buvau supratusi trečiokų, kaip ir stilius, kaip ir mada kažkaip. O dabar žiūriu, kaip čia dabar ir apibūdinti jas. Aš vis dėlto suprantu, kad čia yra kaip ir stilius, ar ne? Jeigu mada yra rūbai, tai stilius yra saviraiška. Na ir pažiūrėkim, ką šią nominaciją laimėjau. Ir laimėtoje yra Akvilė Giršanaitė. Aš linkiu tiesiog Akvilei ir visoms merginoms amžinai būti stilingoms, kaip filme amžinai stilingoms. Ir įteikinu. Dešimtoji nominacija, juodoji dėžė, žiūrime į ekranus. Nominantai, Deimantė Baranauskaitė. Justina Budaitė. Deividas Parkus. Vaida Baldauskaitė. Nominaciją kviečiame įteikti Tadą Kvasį. Justina Budaitė. Aš iš tikrųjų dar vis dar galvoju, kodėl juodoji dėžė.
Iš tikrųjų, aš labai trumpai, tiesiog noriu pasakyti ačiū labai trečiokams už nuostabų renginį. Ačiū labai mokytojams už viską. Ačiū labai vaikinams, kurie padėjo užlipti. Palikėsiu visiems sėkmės šiais metais. Ir aišku, šiandien nepavargti. Ir kad rytoj nebūtų bloga nuo šokių, ta prasme. Na ir aišku, kaip be dainų. Tai va, tikiuosi, kad pasilinksim kartu. Laikams noriu pagirti.